Jėzus sako, aš atėjau šaukti ne teisiųjų, bet nusidėjėlių. Kodėl Jėzus atėjo kviesti būtent nusidėjėlių? Norėdami atsakyti į šį klausimą, perskaitykime gana žiaurias eilutes. Morkaus 9 skyrius 43-48 eilutės. Jėzus pasako, kokia iš tiesų yra mūsų širdies problema. Jei ranka traukia tave nusidėti, nukirsk ją. Tau geriau sužalotam įeiti jam žinai į gyvenimą, negu su abiem rankom patekti į pragarą, į negestančią ugnį. Ir jei tavo koja traukia tave į nuodėmę, nukirsk ją. Nes tau geriau lošam įžengti jam žinai į gyvenimą, negu su abiem kojom būti įmestam į pragarą, į negestančią ugnį. Ir jei tavo akis traukia tave nusidėti, išlupk ją. Nes geriau tau viena akiu įeiti į Dievo karalystę, negu su abiem akim būti įmestam į ugnies pragarą, kur jų kirminas nemiršta ir ugnis negesta. Australijoje buvau aplankyti draugo. Jis nusivedė mane į Botany Bay paplūdimį, kur sumaniau paplaukioti. Besivelkant marškinėlius, jis paklausė, ką sumaniai? Atsakiau, noriu paplaukioti. Jis tarė, ar matai įspėjamosius ženklus? Ką čia tauški, nieko blogo man nenutiks, atsakiau. Jis tarė, klausyk, bičiuli, rykliai čia pražudė 200 australų. Pats spręsk, ar tie ženklai čia įbesti, kad apsaugotų tave, ar kad sugadintų tau džiaugsmą. Esi suaugęs žmogus, pats ir spręsk. Tai pasakęs, jis nuėjo tolyn. Kai girdime Jėzaus žodžius apie pragarą, turime paklausti savęs, kodėl jis taip kalba? Ar jis vedžioja mus už nosies? Nori įbauginti, kad galėtų mus valdyti? O gal su meile įspėja? Žiūrėdamas į Jėzaus gyvenimą ir matydamas, kaip jis elgėsi su žmonėmis, matau mylintį žmogų. Net ir viso pasaulio atstumtieji buvo giliai jo mylimi. Jėzus mus įspėja apie pragarą todėl, kad iš tikro mus myli ir nenori, jog ten patektume. Jis žino, kad jei atmesime Dievą savo gyvenime, tai Dievas turės visą teisę atmesti mus. Jis žino, kad nesunaikinta mūsų nuodėmė nuvarys mus į vietą, kurioje nesibaigia kentėjimai. Jis įspėja todėl, kad mus myli. Tik štai yra viena problema. Jėzus neduoda vaisto nuo nuodėmės, kai kalba apie rankos ar kojos nukirtimą ar akies išlupimą. Net jei tai ir padarytume, peilis niekada nepasieks tiek giliai, kiek reikia. Jis nepasieks pačios didžiausios žmogaus širdies ligos. Žmogaus širdžiai verkiant reikia išgydymo. Kad ir kaip besistengtume, istorija parodė, kad negalime pasigydyti patys. Štai dėl ko Jėzus atėjo. Kad ir kaip nemėgčiau nutukimo testo ir to pypsėjimo, jau verčiau prasta būklė išaiškėja anksčiau, dar prieš išbėgant į aikštę žaisti. Panašiai ir Jėzus mums rodo, kokie esame, kad galėtume priimti jo kvietimą, kol dar yra laiko. Mes nesuprasime, dėl ko Jėzus atėjo, jei nesuprasime tikrosios savo širdies būklės. Ir jei to nepastebėsime, per gyvenimą žygiuosime taip ir nesuvokdami, kad iš tikro mums iškilusi baisi grėsmė.